Kėdainiuose daugiau nei 50 metų veikia didžiulė gamykla Lifosa. Ką Lietuvoje mes gaminame milžiniškais kiekiais ir po to parduodame kitoms šalims? Tai trąšos. Jų gamyba prasideda nuo sieros. Čia yra apie 45 tūkstančius tonų. Kaip iš arti atrodo trąšų gamybos procesas? Jisai vyksta visą laiką, dieną, naktį, žiemą, vasarą. Įsijunk mokslo sriubą per LRT+.